Suskaičiuos. Nuo trijų iki vieno. Ir eisim ieškoti Ramunės pasąmonės. Trys. Du. Vienas. Kažkur čia pas demonas. Pas demonas iš karto atvarėm. Taip. Kur ten, kaip kokioje vietoje, kaip tu dabar, kokioje pozicijoje randi? Nu, stovinčia, ne, bet kaip kad jie suktų aplink savo ašį, ne? Kaip kokia vilkelė sukioja. Gerai, ir kas išsiskiria, kokia energija išsiskiria? Baimė. Baimė, ne? Aha. Vienu žodžiu, iš karto tiesi atvari pas demonus, ne? Taip. O kur čia kokia ola, smala, dar kažkas? Kažkokia tamsi erdvė, ne, be langų, be nieko. Ir tertmė tiesiog tamsi. Kiek jinai čia laiko sukasi? 26 reinkarnacijas. Dabar uždėk baltą šviesą visur, kad būtų šviesiau. Tai dabar žiūrėk ją į akis. Sustabdyk. Man žodžiu, užšaldyti tuos visus, užfrizim. Bijo atsimerkti. Bijo atsimerkti. Kodėl bijo atsimerkti? Nes vieną kartą buvo atsimerkus, bet labai išsigandau. Supratau. Dabar, sakyk, jų nebėra. Dabar čia mes šalia stovim. Sakyk, čia yra Alina ir Inga. Ramunė, mes atėjom, nes tu klausai, prašai pagalbos. Tai mes dabar ir išeisim iš čia su tavim, gerai? Ar duokiai tokią komfortą, žinai, tokią energiją, Lina, kad jinai pasitikėtų, kad ta visa baimė taip nuslūktų žemyn, žinai, sumažėtų iki minimumo tą baimę. Ir tada mes ją paimam už rankos ir išeinam. Bet tai jinai kažkaip ant kažko buvo pastatyta, ar jie taip aplinkui? Taip, kažkoksai, ne, kažkoksai. Generatorius, kur surinkinė energija? Toksai, kaip pasakyti. Žinai, kaip būna tokia lėkštė, kur sukisukuojama, ne, aplinkui. Bet toksai kaip strypas, ne, tai va ten nebuvo taip uždėta. Ir taip jinai supančiota visą. Dar pririšta. Taip, kiekvienas demonas, va taip, žinai, siūlis apiniuot ir kiekvienas demonas į savo pusę tai traukinėtų, ne? Kaip kokį jojo vilkelį. Tai mes kažkada tokią struktūrą jau buvom atradę, ne, Lina? Taip. Gerai, tada mes katapultuojamės iš šitos erdvės, 3-2-1, su jos eterinių kūnų. Kiti eterinių kūnai jos nėra išskaidyti, 3-2-1. Tarp darų, tarp. Gerai, kiek darbų? 4-1 baseinas. Ojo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 j
visus tos eterinis kūnus. Ir pavoktas pasamnės, jeigu yra pavoktas. Einam į saugę vietą. Kaip jis dabar jaučiasi? Dar apsvaigus? Kaip bėgus, kokį maraton. Aha. Supratau. Dabar taip, Alina, pažiūrėk jos kokybę, eterinio kūno kokybę ir visų eterinių kūnų. Kiek jinai iš viso sluoksnį turi, pamažu pažiūrėk. Ne apie 14, bet tokie ištampyti, iškandžiuoti kažkokie. Aha. Pasekmės ištampimo iškandžiamo, tai kažkai, kad yra laboratorijose kažkur, ne?
Nu kaip, ne vien tos laboratorijos, ne, čia taip tas toks tampimas, bet taip įdomi nutampytas tas eterinis kūnas. Nu. Gal interferentų, gal tiesiog kitų įtakojančių jie jos gyvenimą asmenų, ne, toksai. Išbalansavimas. Kaip ir manipulacija, kokia tai, kad tai. Dabar pakviečiam jos iš karto, du vaikus pakviečiam pasodinam, draugą dabartinį pakviečiam pasodinam. Nu ir brolį. Ir uždengiam šito žmonės, kad jie neįtakotų, jie gali žiūrėti, stebėti. Visiems duok aišku hipnozės burbuliukų, kad jie suprastų, kur jie čia atsidūrė. Jie tegu stebė. Gerai, jeigu dabar tu paimi, pavyzdžiui, ir balansuoji su energetika, Lina, jeigu tu balansuoji jos tą eterinį, energetinį karkasą, struktūrą, tu gali dabar išbalansuoti balansą? Labai silpnas, tu sakai, kad praretėjęs būtų, ne? A, matai. Ne, kaip šilkas tie, šilko tie verpetai, ne, tokie tokie retė, ne? Kurios tempi, pasidaro tokie peršviečiami, ne? Tai va čia taip panašiai jos tas kūnas atrodo. Tu matai? Tai vadinas gerai, koks dabar energetinis levelis pas ją, energijos? 38. Tai va 38, tai 60-62, kažkas kitas visiškai nusirbinė, ne? Taip. Kiek turi savo pasąmonės dabar šiuo metu, Ramonė? 12. Dabar jinai supranta iš viso, kur jinai dabar atsidūrė šitoje erdvėje, kad tave mato. Ne visiškai, bet... Gerai, filtrus nemk ir hologramas. Pasitikė. Nu, tai gerai tada. Nu, tai tada einam toliau. Sako, nesu šios erdvės ekspertė, bet sako, viskas man nauja. Nu, tai gerai, tada važiuojam toliau. Dabar taip, žiūrim, kas įvyko, kai buvo maža mergaitė ir sirgo tuberkuliozę, nes ją užkrėtė prižiūrinti auklį. Ir kas dabar čia yra su jos plaučiais tada? Ta tuberkuliozė, atrodo, kad jinai ne pirmą kartą serga. Čia kaip koks mėgantis. Bet jos, kaip, taip, kaip kad jos, va, tu ginai, tas kūnas, ne, turi tą atmintinę, tus tuberkuliozės, ne? Ok. Bet kas viskas kartą, pavyzdžiui, pasireiškia, nu, stiprus toksai, ne? Na tai, kad lengvai praeinantis, ne, tausiai komplikacinis stiprus. Gerai, tai Alina, dabar tuberkuliozė, tai kas čia ten su tais plaučiais visais, ne, kažkokie tai pumuliuojasi. Ne, kašuliai, tai visus gleivės. Kažkokie tai gleivės. Uždegimas. Uždegimas tarsi. Tai dabar identifikuojam tą tuberkuliozės algoritmą, panaikinam ją gerai, iš visos atmintinės jūs. Ir dabar žiūrim, kokią damage, pavyzdžiui, padarė tą tuberkuliozę jos plaučiams. Tokie įdomiai, ne kad skisti, bet tokie plaučiai yra tokie, reikia, kad reti praradėjo šiek tiek, ne? Gerai, tai atstatom į pradinę padėtį, plaučių struktūrą, Alina, gerai? Taip. Ir daugiau jokių kitokių bakterijų, virusų ir taip toliau plaučiuose nėra užregistruota? Tai tų gleivių, tų... Tos plazmos, ne? O, gerai, išėmėm tą plazmą. Senelės prikištus. Išėmėm tą plazmą. Nes plaučiai yra labai svarbus organas. Tai dabar žiūrėk, Alina, o, dabar kadangi kaip mes atradom, dabar identifikavom tuos dar sintetinius pakištukus, žinai, ar jinai turi sintetinių pakištukų eterinių kūnų? Taip. Nu ir kas juose yra užregistruota? Įvairių patologijų. Nu, kokių patologijų? Kas nors yra susijęs su gimda, su krūtim?
nes turėjo 4 krūties operaciją. Su tam vėžiniam lastelėm, mane visokių metastazų. Visokių ir piktybinių, ir nepiktybinių, ne, visam kūne. Tarp tų sintetinių jos eterinių kūnų? Taip. Gerai, tai anuliuojam šitos algoritmus visus ir tuos sintetinius kūnus Alina išmetam. Taip. Puiku. Nu ir dabar identifikuojam, kokioje laboratorijoje jinai randasi, kur Ramunė uždaryta, ką su ja daro, kokius eksperimentus, ką interferentai veikia su jos eteriniais kūnais, kaip nusirbinėja jos energiją ir jos pasąmonė. 3, 2, 1. Dvi laboratorijos vienu metu, kaip kad ir pilkiai, ir reptiloidai dirbtų. Kom jau užsiema? Gimda, ta visa endokrininė sistema. Endokrininės liaukos. Ok. Tai kas skydliaukė eina, ne? Irgi. Nu, kaip skydliaukė, tie visi hormonai, ne? Antinksčiai. Aha, hormonai. Pakrūtininė liauka. Taip. Hipofizė. Nu, tai dabar ką tenai, ką tenai darosi? Įvairūs prietaisai prijungti prie tų visų liaukų tos endokrinės sistemos. Gerai. Nu, tai dabar jinai liepia, kas čia pilkiai ir reptai? Kaip kad ir pilkiai ir reptai, vienu metu ne tas pačias praktikas atlikinėtų, ne, bet skirtingos laboratorijos. Reptai pas save, pilkiai pas save, bet beveik tokias pats. Kaip čia taip susitarė, tas pačias patologijas, tas pačias, su tais pačiais organais darbuojasi, ne? Taip. Nu, tai gerai, einam pas pirmus, kurie čia tau pirmiai išlenda. Reptai. Gerai. Liepk viską išmontuoti jiems. Susirinkti visą savo tą metalą laužą. Per ką jie tenai nusirbinėja energiją? Kokiu būdu jie nusirbinėja šios energiją, Lina? Per skausmą. Kaip kad tas kiekvienas implantavimas, kiekviena ta operacija, kaip kad atrodo, būtų daroma be nuskausminamą, ne? Supratau. Tiesiog kiekvienas kūnas jaučia kiekvieną tą skausmą. Energetinių pokytį, aišku. Ir, o tie lūžiai, pavyzdžiui, piršto lūžiai ir viskas čia yra su reptais susiję, ar ne? Tarp durų prisiverus, ten pirštas mažam vaikui. Čia nesu šita laboratorija. Ai, nesu šita. Nu, tai gerai. Tai gerai, dabar tada išimt atsargiai visus implantus dabar lieptėm reptam, sugražinti jos pasąmonę. Viską ištraukė, kas jiem priklauso jų klinikinį kortelį. Jinai panaikina šitą klinikinę kortelę reptų, failą visą savo išnaikina, rezetina viską ir nebėra jos failo. Ar šitas jos eterinis kūnas nėra dar išskaidytas tarp kitų palatų pas reptus? Ar pakavotas tarp paudų ar dar kažkur? Yra. Tai visus kūnus jinai pasiema, be jokių prietaisų. Čia kažkai dirba ir su krūtinė, ir su gimdava dabar šito kitoje, ne? Ko jie čia daro? Toks vaizdas, kad žinai, vat, tą krūtinę kažkaip taip pat pjauta, taip įdomiai. Aha. Už to, žinai, spenelis, kurio aureolė ten šiek tiek biški toliau, kaip koksai dangtelis taip tiesiai nupjauta, ne, ir čia atidaryta. Tiesiog matosi tas visas, ne, va, ta pieno liaukos, tas limfmazgiai, ne. Ir ką jie čia daro? Tas raumuo. Ten irgi deda visokių šlangučių implantų. Zarado. Mėsinėje. Su abiem krūtim taip daro? Taip. Pas jai yra failas, ten kažkokį failą pasirašęs dėl tų krūtų operacijų, kas čia dabar dedas. Čia nuo tos operacijos fiziniai plotmė, kai darė jai? Taip. Panaikina visus tos failus, liepia ištraukti bet kokius implantus iš krūtinės. Bet kokius įkištus kembrikus, šiaudelis,
Bet ką, ką jie įkišo, plazmas ar dar kažką, jie viską dabar ištraukė. Regresuojam, panaikinam viską, kas yra ne jos svetimkūnė, jos krūtinė. Ir visus algoritmus susijusius su krūtinės būsena, su krūtinės sveikata, visus algoritmus, kurie kenkia, panaikinam. Taip. Panaikinam šitą failą. Ką dabar su gimdo darom? Kiaušinėlius traukia. Kažkaip kiaušintakį įdėti, sintetinį kažkokį įstatyti vamzdelį. Perstato atgal, sugražina jos tikruosius. Nes fiziniai plotmė irgi šimta visą gimdalyną. Anuliuojam šitą visą operaciją. Failą anuliuojam, operaciją anuliuojam. Tos kiaušintakius tuos sugražina, kad jos būtų. Gimda, kad jos būtų, kad dubleris būtų gimdos. Viskas, kad būtų eterinė erdvė, taip kaip priklauso. Taip. Susigražina ir panaikinam failą. Ir išeinam iš šitų reptolinų. Einam pas pilkius. Pilki, ką tenai daro? Panašiai kaip ir tai tą patį, visą endokrininę sistemą, gimda, krūtinė. Čia irgi daug visokių, bet čia jie labiau ne kiek implantuoja, bet leidžia visokius savo skysčius, plazmas, visokias ištraukia ir vėl leidžia. Neturi ką vykdžiamo. Nu, liepk susirinkti visą savo plazmas, visus skysčius, visas terpės, perpilam jiem perpilimą, jai padarom ramūnį, kraują išgrininam, limfą išgrininam, visus skysčius išgrininam. Iš krūties irgi viską išėmam, ką jie įmontavo. Iš endokrininių visų liaukų viską išėmam, iš gimdos viską liep dabar ten pilkiam išsirinkti. Dirba tenai visi susikuprinę. Ir greitai. Dar to betrūko. Tarp kiek jinai išskaidyta jos kūnas? Tarp kiek laboratorijos kambarių? Šiaip tai šitoj palatų tik viena, yra tik tai dar vienas šaldytuvas pas pilkius. Bet ką matau, background'e, ne? Nu. Taip. Liktais gali būti ir tik čia, bet tik čia nebus kokia krištolinė gimdybė, nes matau tą. Jis pas tos plazminus, tą aparatą, ant kurio jinai pasodinta, ne? Nu, vienu žodžiu, va tau ir gimdos išėmimas fiziniai plotmiai, va tau ir atsakymas, Alina. Jo. Panėrė į hipnozę ir pamatai visą teisybę. Gerai, lieptėm pilkiam susirink savo visą šlamštą. Ir greitai. Jinai dabar nesakinė, kažką sako jiems šitiem parazitam. Nu, tą, ką įsakai, tai jinai sako. Gerai. Viską ištraukti išimti. Su hormonais ką nors dar gal daro? Sakau, leidžia vairios kažkokias plazmas medžiagas. Viską, tai va, liaukas, ne? Kad tos liaukas tai gamintų tam tikrą kažkokį tai. Ir kad ir iš proto išsisuktų. Kad vieną žodžių visą išbalansuotų. Gerai. Dabar ištraukė jie visą savo šlamštą. Nes labai daug šlakų tų gleivių pasėtam organizme. Labai daug gleivių. Mhm. O tai, Elniukas, kas čia per gleivės? Šia jūsų kurtosios gleivės? Nu, nuo tų visų negaltų purškimų, tai tas eterinis kūnas pradeda tas šlakus, ane, gaminti. Bet čia visur, tie visi tie organai aplipė. Tai pala, žiūrėk dabar, jinai paminėjo, kad organizmas augina cistas, miomas ir fibroadenomas. Fibroadenomas. Nu, tai čia kažkas su tom skistinėm, tokia skistinė, tokia pūslelės dariniai, ne? Aha. Tai dabar gerai, nu tai dabar ieško malina pagrindinės priežasties, kodėl gamino šitos, šitas tas kaip tapulipus nagrinėjama, ne? Nosi.
Tai kur čia pasėtas algoritmas yra va, tų visų miomų cistos, tų susidarimo darinių? Negana, kad jie įsikiša šitie pilki va čia va, štom planu. Nu, tu eterinio kūnų tie visi, ne? Algoritmai, kur algoritmas išmeto. Ar dar yra kiti sintetiniai eteriniai kūnai įsprausti su va šitom patologijom, Alina, cistom, kad visam visam kūne gaminasi? Sistos miomas. Taip, yra, taip padalinti, taip, nu. Galima sakyti, ciklais, ne? Aha, nu, pasakok. Tu prasme, vat, taip kažkaip, taip tarpais, ne, kas 7, 3, 5 metai, ne? Aha. Nu, taip, tai vienas, ne, organas, paskui kitas. Paskui kitas ir vėl kitas, taip ciklais, ne, taip padaryta. Gerai, kas to cikliskumą dabar čia užprogramavo ir kuris jis programuotas? Tai va šitą visą programą išėmam, 3, 2, 1. Ir tuose sintetiniuose kūnuose, kas yra tenai, Elina, cistos tos visos ir tos nesąmonės? Visos algoritmai tie taip. Davai, traukiam tos visus algoritmus, naikinam ir tuos sintetinius kūnus su tais algoritmais irgi metam prie kurios. Jie nereikalingi. Gerai, tada dabar pilki pabaigė ten viso darbo. Išsiemė, perfiltruojam viską, panaikinam jos failą, susprogdinam kompą, ištrinam viską, išeina iš šaldytuvų, iš bet kokių podų ir taip toliau. Nu ir tą backgroundą lenda, Malina, tada tiesiai pas plazminis važiuojam. Nusimk visus filtrus, nusimk hologramas, 3, 2, 1. Pažiūrėk, ar gerai veikia tavo televizorius. Nu, trečia akis. Taip. Gerai. Nu, tai kur mes dabar atsirandam su Ramūne? Nu, tai tarptų pilkių, tarptų plazminių, tos krištolinės gimdybės. Reiktas. Kiek laiko jinai čia yra pasodinta? 180 reinkarnacijų. Kokias būtybės reikia jai gimdyti, Alina? Kokius interferencijus, hybridus, ką jai čia? Ką jie čia, kokia programa jau uždėta, gimdyti? Šiaip tai buvo, vat ir humanoidinis pilkius ir humanoidinis tos reptiloidus, ane? Va, tai. Kiek jaunai yra prigimdžiusi šitų būtybių? Anksčiau tai atrodo, kad smeta, ne? Kasmet po kokius 8. Aha, okei. Okay. Man dabar atrodo, kad tiesiog toksai šitas išvargintas kūnas, ane, kad jau nebesugeba. Atrodo, kad jau ant ribos. Gerai, dabar jinai pati ramų nemato savo? Mato, tik nesupranta, kur jinai įrandas. Nu, tai parodyk tu jai visą filmuką, plazminį filmuką tą išties, visą planšvietę ir jai parodyk visą vaizdą. Kas vyksta, kokie gimdymai vyksta, ką tu čia gimdai, kaip tu čia kabi. Čia kabi savo norą ar ne savo norą? Tu davys sutikimą jiems? Na, jeigu nebūtų davęs sutikimą, nebūtų čia atėjus. Gerai, tai kada jinai davė sutikimą, Alina? Atrandam šitą vietą, kada jinai sutiko būti šitą gimdyvį, 3, 2, 1. Kažkada gal, nežinau, kažkas eina apie surogatinę motiną. Tarsime, kažkam kitam gimdė, ne? Vaiką, ne, nes tie negali padėti vaikų. Bet čia senai kitų kažkokių reinkarnacijų, ne? Okei. Okay. Nes pati turėjo daug vaikų, šiaip tai nemažai vaikų. Okei. Okay. Bet jis sunkiai sekėsi gyvenimas, ne, tai vat gavo tokį pasiūlymą pagimdyti vaiką, tada bus jai užmokėta. Sumokėta. Ir jinai pasiryžo išnešiotą vaikutę, ne? Taip. Ir automatiškai atėjo ir nerdvė, jinai pasirašė kontraktą kaip gimdyvė. Taip. Nu va, mėloji. Tai va šitą dabar reikia atkabinti, atkapstyti ir išmesti. Ir panaikinti, suplėšyti šitą kontraktą. Jis užsuka taip mūsų gyvenimus, kad vat priveršė gražiuoju pasidaryti pasirašytą, ne, ir sutikti. Panaikino šitą kontraktą, ne? Taip.
Gerai, tada mes ją nuimam nuo to viso generatorio, gimdyvės tos, ten to. Dabar plazminių klaus, kur jos failas yra, jis viskas atsisako šito failo. Atsisako šitos profesijos. Susigražina savo pasąmonę. Niekur daugiau nėra pakavota jos kito eterinio kūno čia. Ne, plazminiai tik vienas būna kūnas pagrindinis. Supratau, supratau. Nu, jau užtenka plazminiukų, užtenka gimdyti čia tuos padarus, viskas, viso. Mes jau nebesutinkam, žmonija būdinasi, mes būdinamės, visi būdinasi, pasąmonės plečias, visuotinė pasąmonė pradeda dirbti. Mes jau nebenorim būti jūsų gimdyviais. Viso, viskas, išeina. Jis išreiškia savo valią, jis pasako dabar pati tiems plazminim. Panaikina savo failą, liepia sunaikinti savo destrukciją jos failų ir mes išeinam iš 3, 2, 1. Taip. Kiek, ant kiek yra nukankinta, iškankinta jos gimda, va, tėtėlė? Nu, vat, kai gimto, žinai, krištolinis gimdyvės kėdulį pano to aparato, net atrodo, kad, nu, kai sakoma, ta gimda tokia ištampyta, kaip koks, žinai, krepšinio kamuolys, taip, žinai, koks kabaliuojantis maišas, žinai, toks. Kviečiam Aliną Gidūnus, gerai, Alina. Kviečiam, einam į saugę vietą, šviesą labai vietą, saugiai atsistojam, pakviečiam Gidūnus kosminius, prafiltruok. Ir paprašom dabar Ramūnį sutvarkyti jos gimdą. Ta prasme, vat. Ir iš viso visą jos organizmą atstatyti. Krūtinę. Kaulus. Psicholauką, nu viską vieną žodžiu. Ką jie dabar daro, Lina? Kaip jie veikia, kokią energiją naudoja? Nu, atėjo trysia. Stovi taip, kaip koksai trikampis, ane? Supratau, ok. Ir užsidega jie visi trys, kaip kokie trikampi. Ir eina į piramidę. Į tą aukštą. Gerai, ir ką, kokia čia? Į tą prizminę. Taip, į jos kristalą gal, ne, susitelkė viskas. Nu, va, matai. Tokia, kaip, toksai, kaip važinėjantis liftas, ane, toksai regeneracija. Eik, tu savo, kaip fainai. Kokiu tūkstuojantį tokią energiją. Kaip dabar jinai pati Ramūnė mato visą šitą vaizdą? Mato. Kas vyksta. Ir dabar tu žiūrėk, kaip energetinis jos tas levelis kyla. Žiūrėk, kaip jo tie dažniai prisipildo. Nu, atrodo, kad tie gedūnai, kai atskrenda, ne, tai yra tokia, nu, kaip ir kūnai, ne? Aha. Dabar atrodo, tik tai pavirto į materiją, ne? Tik tai į energiją. Aha. Kaip koks stūmoklis būtų trikampinis, ne? Toksai. Va, matai. Geometrinė ta figūra, ne? Lina sakranė. Jie tai čia šakės, ne? Lina, kaip kietai čia. Gerai, ir kaip, ant kiek ta energija dabar prisikrauna į būtent Ramūnės visą kūną? Kad viskas vėl traukiasi, kaip turi būtinai pradinę formą. Padėti. Autoregeneracija vyksta. Taip. Nu, va, kaip gerai. Ir per kiek laiko integruos, paskui paklausk, Gidūnų, per kiek laiko jai eterinis kūnas integruojas, kad atsispindėtų tam kūną? 2 mėnesiai. 2 mėnesiai integracija iš tos energijos. Eik, tu savo matai. O kaip jinai dabar jaučiasi, šviesėjo jos eterinį kūnai. Stiprėja, ta prasme, stiprėja, nebe tokie peršviečiami kaip šilkas. Ištampyti, susistato į savo rėmus, ar kaip čia dabar tas karkasas? Nu, kaip čia dabar tą pirmą karkasą, tai vat paėmė va šitos vat krištolinės gimdyvės, ane, tvarko. Okay, okay, jos paskui, kai pabaigs, jis integruosis į tą tyrinį. Supratau. Atsistato, ne? Taip. Gerai, labai dėkojam Gidūnams, labai ačiū. Integruosi, labai ačiū, dėkoju. Dabar integruosi su visais kitais atėminis kūnas.
Kas vyksta, kaip atrodo? Vėl susinormalizavo jos eterinis kūnas, ne? Iš tos krištolinės gimdybės jau dabartinis atvaizdas, ne? Toksai ūgis ir atvaizdas gavosi. Labai gerai. Integruojasi savo eterinį kūną. Normalizuojasi, ne, visą situaciją. Taip. Tai dabar, va, tai va tas ir yra čia įdomiausia, ne, Lina, va, eterinė erdvė su energijom, va, kai dirbam su energijom, kai studijuojam energetinį lauką, nes tas energetinis laukas, jeigu jis yra harmoningas, tvarkingas, tai ir fizinis kūnas lieka harmonijoje. Tai reiškia, ką reiškia harmonija? Tai reiškia užtektinai energijos, palaikyti visą organų veiklą. Vadinasi, kūnas yra sveikas. Na, fainai, čia to fainai. Gerai, dabar visą kaulų sistemą, dar pažiūrėk, ar yra kokia laboratorija uždaryta, ar pasąmonė pavogta. Pas mantinus. Gerai, ką tie veikia, 3, 1, važiuojam. Irgi paimti šiek tiek inkubatorių, bet ne per gimdą, bet per čakras. Pirmą, antrą, trečią, iš nugaros ir iš priekio ir su galva dirba, galva, ausis, sakis. Nu va, nu tai duok įsakymą, nukirsk viską, visi darbai baigėsi jiems čia, jokių darbų. Taip. Išsiema viską, failus panaikina. Taip. Nu. Kažkokį tenai išrovė dar tų nervinių, tų lastelių, nervinių brandolių. Neuronų, tai. Susigražina viską, liepia viską įgražinti. Visas dabar šlangas nukertam, bet kokį maitinimą nukertam. Pažiūrim, ar dėl žiogai nėra, pakavoja jos dar eterinio kūno į kokias kolbas, podus ar šaldytuvus. Ne. Paruošia? Ne, okay. Visą šitą failą išmetam, žiogus visus nukertam, visas šlangutės, visus gramofonus, visus grotuvus, visą filtrus, bet ką, ką jie įdėjo, ką jie suveikė, viską panaikinam. Atstatom pradinę padėtį, susprogdinam, išeinam iš žiogų. 3, 2, 1. Taip. Ar dar kur nors yra ramūnės eterinis kūnas? Išskaidytas, atskirtas, nusirbinėjamas. Kažkokie angarai, kur tokie tos metpodai tokie, ne, šaldytuvai. Gerai, važiuojam. Kažkur šeši šaldytuvai. Čia kažkokie skraidantis angarai. Aha. Su eteriniais kūnais. Gerai, kaip nuimam. Ar pasąmonėm. Kaip jai paima šitą energiją čia? Tu pasitrauk savo energiją, Salina, pasitrauk savo energiją. Prisipildyk dabar energetinio iš to kosmoso, iš gidūnų tos šviesos, prisipildyk ir tu ir aš. Savo pasipildyk dabar. Užsipompuok hercų pasikiau. Energetinį levelį. Važiuojam toliau. Išeina iš visų šitų angarų, iš tų visų šitų podų. Susirenka savo pasąmonę. Per galvą jai. Jis ir bet per nugaros tą kaklą, kaklą, tos mažos smegenėlės. Kakliukė už pakalinį. Išeina jinai iš visur, susirenka savo viską. Pasąmonės ir failą panaikina ir nežinomės iš tų angarų. 3, 2, 1. Gerai, taip. Dabar pažiūrėk jos ašę, Lina, išklysti eterinis kūnas, taip pat kaip harmoniką su rankom, ta, pražiūrėk. Nu ir dabar paieškom dar demoniukų pasislėpusių. Taip. Ar yra? 4. Gerai, nu tai pas laikas su jais atsisveikint. Kontraktą į nagus ir juodas kylė, 3, 2, 1. Dabar kaip suprasti, Alina, jis sako, kai tik aš ištikėjau, nu, pagimdė jinai du vaikus ir prasidėjo visos lygos, prasidėjo lygos, po vedybų prasidėjo lygos. Kas čia užsukė šitą mechanizmą, lygų, Alina? O, tas sutuoktinis. A, ne? O kas yra? Labai iš juos energiją nutraukė. O, tai? Tai didelis, kaip reptiloidas toksai. Vampyras. Iš visur jie traukia kaip vampyras, grinai į manipuliaciją ir dar ir dabar yra prie visų čakrų prisijungęs, ne? Jau, vas. Dar ir dabar? Sunkia, taip.
Davai kertame, dabar jinai pati mato visą šitą energetinį tol. Jis mato, tai vat reikia dabar, žinok, nukirsti mergaitę, pats laikas. Nukapoja bet kokį šitą energinį siurbimą. Ir šitą buvusį eks įmeta į kolbą. Viskas jinai pareiškia, kad jinai daugiau nebeduos jam energijos. Nei lašelio, arba jis atsikrato savo šitais visais vampyrais ir reptais. Per mėsmalį ir kolbą uždarom. Izoliuojam nuo jos. Jis dabar nusikerta visas tas šlangas. Susigražina visą tą energetiką, bet jis siaubas, ne, matai, Alina. Oi. Čia, va čia ir pati didžiausia mūsų mislė, vat, mėlėjai. Didžiausia mislė atrasti partnerį, atrasti žmogų, kuris iš tavęs nesiurbtų energijos. Va čia ir yra pagrindinis, mūsų pagrindinė užduotis. Tai va. O tai, kai nusirbė energiją, kas gaunasi pasiekmėj, sako, visos lygos prasidėjo. Prašom. Ar yra dar iš kitų reinkarnacijų, nuo kitų partnerių, pavyzdžiui, nuo dabartinio partnerio draugo, ar yra kokių šlangų? Taip. Irgi yra, ne? Kerta visas šlangas. Nukapoja, nuima visas šlangas, neduoda niekam savo energijos. Užsideda apsaugas visas, susistiprina savo energetinį lauką, burbulą tą. Supranti, savo apsaugos burbulą susistiprina. Taip. Dabar tai. Kur yra dar problema, Lina? Kur yra problema, kad su broliais nebėra santykių? Glaudžių po to, kai jie ištekėjo. Ei, už žmoną, žmonos, ne? Mhm. Už manipuliavo? Taip. Nu, tai ir jos jumės malytė, tavo biškai atsipeikė. Žmona yra atrodo, sesė. Nu, tai. Turėtų, kas nu, šiltų santykius, o ne, susėsė. Bet, vat, žmonai nepatiko, ne, kad daug susėsė bendravo, daug dėmesio skiria. Ai. Mhm. Per mėsmalį, visą hebrą. Eina į mėsmalį. Kas čia gali būti tokie per pasakymį bendravimą? Geras, šiltas bendravimas su savo mylimu žmogu, su savo klasteriu, tai yra geras energijos, aukštos energijos. Prie ko čia dabar žiūrėti, pavydėti? Vat čia pats baisiausias dalykas – pavydas. Kiek jau kartų sakiau. Pavydas sugriaužia žmogų iki pat jo kristalo. Smegenis visas išgriaužia. Kristalą visą išgriaužia. Aukščiausia aš. Pavydas. Pati baisiausia energija. Pavydas. Gerai, Lina. Nu, tai prasivalo, jie tenai užsidaro į kolbas. Dabar taip. Vaikus, berniukus irgi dabar uždaroma kolbas. Sės pati patankom. Praplaunam visus demoniukus, reptiliukus ir visus taip toliau. Tas maži. Jis labai daug demonų turi. Labai daug demonų. Yra influencija iš tėvo? Taip. Nu, tai Alina, pompą pajunk. Į kolbą įdėk ir pajunk pompą. Ir dabar aukštą dažnį užsuk. Raktelį dažnai. Cipdami lėkit. Cipdami demonai palieka šitą sielą. Palieka šitą sielą ramybėj, cipdami lėkia ir leidžia šitą sielą į evoliuciją daryti. Kai dabar išsivaro visi demonai, repti ir taip toliau, Alina, duok jam daug burbuliukų, kirsk per pakaušį, atsidaro kanalas su kosmosu, duok per trečią akį, vienu žodžiu, žinai, ką reikia daryti, ne, Alina? Taip. Iškia plamdik ir daug meilės iš širdį. Nu, kas tenai, performancija darosi? Nulaksto visokie interferentai. Mhm. Oi, dar kelk dažnį, Alina. Tai pakeliu į maksimumą. Tas didysis, tas toksai, nu, gerėtis, ne, toksai švelnesnis. Toksai šviesesnių energijų, ne, nu, tas mažylis, tai. Nu, tai skosą jam daug, Alina. Grinai velniukas. Skosa ir dar kartą skosa. Kanalus nukerpam nuo juodo pasaulio, nuo visų šitų tamsių energijų, nukertam visus kanalus. Taip.
Dabar jis nemiego savaitę. Neskurdis. Visi demonų nežinas. Visus portalus uždarom, bet kokius portalus uždarom, kurie iš jo kristalas ir be jo energija. Nu, bet ir didžiulė, Linai, kol bakyšom ir tenai. Taip, taip, tai sako, buvo idėjo, bet tas didžiulis tai net nesispardo. Na, o mažylis dar čia prieštaravo, ne? Taip. Na, va, čia prieštaravim, čia daug tokių matėm. Čia jau nebe jie prieštaravo, bet kai kas kitas. Labai gerai. Ką dabar, Ramūnė mato savo vaikus, ne? Mato, sako, to reikėjo. To reikėjo, gerai. Kaip dabar Ramūnė jaučiasi, pažiūrėk, Alina? Tokia lengvesnė, tokia... Net atsiduso, ne, taip. Na, tai. Dabar žiūrėk, Alina. Nežinau, ką ir be pasakyti. Aš įsivaizduoju. Dabar žiūrėk, Alina. O su kuo yra susiję, pavyzdžiui, keisti dalykai, ne, epizodai tokie? Vat tai lūžiai, susilaužimai. Lūžo alkūnės ir mažasis pirštelis. Apkandžio šuo, kas čia va tie va tokie minų laukai, kas čia tokie eksidentai, kur pas ją užregistruoti, Lina. Ir netgi ir vaikam perėjo tie lūžiai, ar čia yra klasterio kokie lūžiai, ar kas čia? Nesakyčiau, kad klasterio, bet... Kur čia tik užregistruoti? Kažkaip išeina su tuo vyru čia, ne? Su tuo vaikų tėvu, ne? Ok, tos lygos. O vaikystė tada, kai jinai buvo? Dėl ko tada lūžo? Minų laukas yra. Minų laukas, ne? Tai panaikinam minų lauką, palaikinam bet kokius labirintus, išmetam viską, kas trukdo jai. Visas programacijas. O kokie pas ją globaliniai kontraktai? Nieko? Va, globaliniai kontraktai išlenda vat, apie lūžius. Ok. Tai ligoninės, ne, vat. Tai... Ai, ligoninės. Nu, tai vat šitą jau metam su visais subkontraktais, su visais triubiniais drakonų kontraktais. Kiek ten jų yra, jinai visus surenka dabar į padėgą ir išmeta. Tai jinai nesutinka su nei vienu kontraktu. Panaikinam ligoninių, ligų, visokių tų kažkokių tai patologijų irgi kontraktus visus panaikino. Taip. Na. Na, ir dabar santykiai. Alina, santykiai su nauju draugu. Kas čia yra? Kodėl banguojanti santykiai? Mylim vienas kitą, bet pykstamės dėl keistų dalykų. Tai kas pagrinde iššaukė pas juos va, tuos visus šitos pasipykčiojimus? Nenau, kažkaip įdomiai teina, taip. Atrodo, per buvusį vyrą atšoka per sūnų, mažylę, ne? Per mažylę atšoka ant jų abiejų, va, tokia kaip ir manipuliacija, tokia kaip ir demonai, ne? Energetinė čia šitie, aha. Taip. Šokliai, aha. Tokie barniai, ne? Aha. Nu, tai ta buvusi ex-vyra visiškai izoliuojama iš savo, iš viso matricos. Nuo savo matricos atsikerta. Nuo savo šeimos. Vedybinį kontraktą. Vedybinį kontraktą panaikinam, visiškai anuliuojam. Bet kokius energetinius raišius nukertam, kad jisai neįtakotų su savo intencijom ir su savo interferentais. Jos naujo gyvenimo. Jis grinai va taip, nu, va, nukerta visus šitos raišius. Visus energetinius. Nes tam buvo eteriniai kūnai, ne, dar nu, su vedybiniu kontraktu sulėti. Nu, va, matai. Išmedam šitą visiškai. Aha. Tai draugą dabar irgi palydėm prie kolbos ir įsodinam į tą kolbą ir tegu jis pasičirš. Ir tegu pramėto visus ir visą vilnukus, reptiliukus ir taip toliau. Ar pas jos yra energetinis aštuntukas tarp dviejų jų dviejų? Ką būtų toksai mažas, sakyčiau, mažas, tai Gerai, nes taip, kad kiekvienas tas, žinai, susipykimas atrodo užgesina ugnį.
Nu, tai jam reikia atsisėsti ir pasikalbėti gerai. Reikia, kaip prabūdusiam žmonėm, duoti abiem per pakaušį, susilieti su kosmosu, širdis irgi sujungti su tuo, žinai, ryšiu, ir kūrybinė, seksualinė čakra, nu ir reikia kažkaip kitaip, tie barniai irgi prie nieko nepriveda, bet aš jau sakiau, čia yra disciplina, yra kontrolė. Ir svarbiausias yra supratimas, kad tie barniai ir visos negatyvos energijos analizės reikia jom. Čia juos iššaukia kažkas kitas. Nu, vat interferentai. Tai vat reikia jiems nedalinti daugiau ir neduoti energijos. O reikia atsisėsti ir išspręsti, kaip galima nugesinti šitą barnį ir kaip išspręsti harmoningai, soliuciją kokią atrasti. Namuose yra kokių portalų? Yra. Nu, tai va, darom visus portalus su balta šviesa. Ištaškom visus portalus. Ar yra kokių ksenomorfų tarp jų abiejų? Ne. Nėra, ne. Gerai. Gerai. Nu, ką tada, Lina, einam dar patikrinam, kad Ramūnė nebebūtų jokio daugiau laboratorijai ar bangarių. Šiuo metu nematau, kad dar būtų užsilikus laboratorijai. Kokiose juostose pakavota, dar kažkur iškišta, psichodėlis ar dar kažkur nutempta. Toksai psichodėlė, galima sakyti, bet kaip labirintas labiau. Ok, labiau labirintas, gerai. Nu. Bet irgi su filtrais. Gerai, išsimeta visus tos filtras. Išeina iš to labirinto, labirinto irgi išmeta. Kaip jos gyvenimo kelias? Kaip jinai, pažiūrėjau, susistačia savo gyvenimo kelią? Ar jinai naudoja savo kūrybą, Lina? Ar jinai tik eina dėl to, kad iš inercijos... Iš inercijos, sakyčiau, nes eina į nežinomybę. Va. Dėl ko nėra, pavyzdžiui, tikslo, dėl ko nėra evoliucijos, dėl ko jinai, kaip čia dabar, kodėl jinai, bet vis tiek jinai žiūrė, Kalina, nu vis tiek kažkaip tai būdinasi, ne? Vis tiek ieško klausimų, ieško atsakymų, dėl ko man įvyko tas, taip, dėl ko, kur, kame. Suprato, kad, pavyzdžiui, vat būtent ištekėjai su vyru, taip. Po vyro prasidėjo visos nelaimės ir lygos. Tai va dabar taip, bet tu klausai, koks jos gyvenimas, kokį turi tikslą, ne? Aš sakau, tikslo nelabai turi, ne? Aš ir tokiai nežinomybė, ne? Toksai dvejonės, nežinomybė, kurį tik ką daryti, ne? Su kuo? Supratau. Gerai, kas tai taip atrodo, kad net ir su tuo dabartiniu draugu, na, atrodo, kad jinai galvoja irgi. Dar dvejoja, ne? Taip dvejoja, na. Ar čia tikrai mano pasirinkimas taip ar kitras, ar gerai? Gerai, kodėl nėra iškaus tokio, vat, apsisprendimo, Lina? Kas trukdo jai, vat, taip aiškiai apsisprendimo? Na, sumaištis pas ją jausmuose, emocijose, ne? Va, matai, aha. Tokios harmonijos, ramybės nėra, ne? Per daug chaosas, neranda atsakymų į savo klausimus. Nu, gerai, tai dabar tai parodė, kaip ir reikia atsiharmonizuoti. Atrodo, jinai bando susikoncentruoti, ne? Kas jie būtų geriau, kokiu keliu jie būtų geriau eiti, ne? Tada iš karto užpuolė tokios kaip ir baimės, panikos tokios, ne? Čia demonai. Viską prarasiu, ne? Demonai, supratau. Gerai, Alina, dar susigražinam visus dubleris, gerai, jos tų subtilių ikonų. Taip. Panaikinam amnezijos lentas, kurios buvo ištrintas ir amnezijos padarytas. Taip. Ir jinai, kol buvo jauna mergaitė, dar jinai turėjo skrandžio problemų. Ar dar yra kažkas užsilikę kažkokias patologijas skrandėje? Pažiūrim, Alina. Žarnynas ir skrandės. Sakyčiau, parazitai. Yra parazitai, ne?
Nu, tai duodam tada antiparazitinę, antidotą visą, tos parazitus išmetam, anuliuojam vibracinę eilę, jų visą gyvybę ir išmetam jos, deginam tos parazitus į juodą skylę ir integruojam daug Dr. Robert Morse vaistažolių, kurios regeneruoja endokrininę sistemą, žarnyną, skrandį ir visas kitas fiziologinės sistemas. Taip. Susigražina visų fiziologinių sistemų dublerius, kraujotakos dublerį, limfos dublerį, skysčių dublerį, sanarių dublerį, viską atstato į pradinę padėtį. Ar yra užsiregistravusios traumas, kad šuo įkando, lūžiai buvo, tokios traumas, ar yra tos baimės užsiregistravusios pas mus? Taip. Gerai, tai va šitą registrą irgi visą išmetam, kad nebeveiktų jos šiandieniniam dabartiniam gyvenimui. Kas buvo dabar, tas pražuvo, visko atsikratom, išmetam. Mhm. Einam pas pandžių, pandžių išeina iš lūpų, pasiema savo pasąmonę. Taip. Nu va, kviečiam dzandrų, biškį pakalbinsim. Atėjom. Gerai, čia nevinsim. Dzandrų, 3, 2, 1, susijungs su dzandrų. Labas, dzandrų. Labas. Nu, tai mūsų mergaitė Ramūnė dabar. Krištulinė. Mhm. Nu ir ką nuveikia savo planetoje krištuliniai? Regeneruodavo kristalus. Regeneruodavo kristalus? Taip. Tai čia kaip ir ana kita mergaitė, kur mes turėjom buvo? Taip. Tai jinai vienu žodžiu atstato tų kristalų visą tą... fiziologiją. Uhum. Čia jos toks darbas, ar ne? Uhum. O ko taip. Jinai dabar čia šiek tiek pasimėtų žemėje, nu aišku. Čia mes visi pasimėtė to žemėje, visi išmušė mūsų iš vėžių. O ko jinai čia taip kažkaip, vat? Iškankinta emociškai ir... Iškankinta emociškai. Nu ir skausmų, ir operacijų daug patyrė visokių ir lygų, ir to yra, nu. Jie čia skalpavo iš visų pusių. Taip. Kodėl, kaip jinai kažkaip tai neapsisprendžia dėl savęs, jinai neužtikrinta savim, nepasitikė, kodėl, kur čia dar slypi visas tas. Realizacija, savęs realizacija. Todėl, kad leidžia kitiems nuspręsti apie jos norus. Įtakoja kito tiesiog sprendimas už ją. Nu, va, tai labiau reikia už save pastovėti, ar ne, dzandrų? Tai ne, savo... labiau nusileidžianti. Nusileidžianti. Būtų pats laikas išveikšti savo nuomonę, pastovėti už save, ar ne? Supratau. Kiek atliko reinkarnacijų čia? Beveik 2018. Gerai. Gerai, tada ačiū dzaniuk tada. Iki greito. 3, 1. Disconnecting. Susirenka jinai savo pasąmonę. Teletransportuojamės į kristalinę. Oi, kaip gerai, pabūsim kristalinės planetos. Nu ir šaukiam jos avatarą, Ramūnė. Ar atėjo jos avataras? Taip. Nu ir kaip jinai atrodo? Ką jinai? Prie kristalo. Galima sakyti, medžių, kristalų medžių, ne, tokie kaip kalnai, kad būtų aneliktų kalnų, tie kristalai auga. Jis darbuojasi, ne? Taip. Gerai pas jas ryšys nutrūkęs visiškai? Taip. Nu, tai atgamina dabar savo ryšį tą, su savo planeta, pasikeičia informacija. Kaip jos dabar atėtiniai kūnai, Alina, susidėlioja harmoniškai, susisinkronizavo? Taip. Nu va, tai faina. Tai dabar tegu jinai su tais kristalais. Kompaktiškai susijungi. Va. Dabar paprašyk to avataro, kad būtent avataras jai pačiai, vat Ramūniai dabar, sinchronizuotų čakras, meridianus, pasąmonę su sąmonė, abu smegenų pusrutulius, kad visas vėl įjungtų sistemas veikti su kristalais. Dabar tegu daro šitą darbą. Kas vyksta? Taip, integruoja į kiekvieną
fiziologinė sistema, ta visa kristalą, tam tikrą vibracijos dažnį. Nu, va, matai. Ir čakras. Tai žiūrėk, Alina, dabar faktiškai gyjimas eterinio kūno yra per šitas vibracijos dažnis, ane, per energetinės tos bangas. Va, matai. Mhm. Jos ar ten spalvos keičiasi, kokios spalvos tada darysi? Nu, kai spalvos tu nesikeičia, tik tai tas kristalas, kai integruojasi, ne, atrodo, kaip kad, sakau, užlašintum kažką ant sugertuko, ne, tas sugertukas taip plečiasi. Plečiasi toksai, vat, vaizdas. Kaip jinai jaučiasi gerai dabar? Patenkite. Taip. Tai va, persikeičia jos savo tom visom informacijom. Padaro vėl jungti iš naujo. Kaip jos trečia akis, Alina, dirba? Kaip ta konkorižinė liauka trečia akis? Projektoris, kurį mes atradome. Išjungtas, ne, irgi pasiraudona šviesa. Gerai. Projektorį vadinas tam pakaušė, kur yra tas iškilęs faraono gumbas. Gumbas. Na, tai, atsakyti pradinę padėtį, sujung su skermu, tai yra su trečia akim. Įjungiam visą šitą veiksmą. Gerai, tada, nu ką, mergaitės, tada keliaujam atgal į žemę. Atsisveikina jūs tenai. Mhm. Teletransportuojamės į žemę. Mhm. Taip. Dimensionalinė jūs harmonika, visus socialinius tinklus išmetam. Visus žmonės, kurie įtakoja negatyviai arba bando ją manipuliuoti. Taip. Mhm. Visa šita informacija, informacinį lauką ir triubas irgi išsimeta. Nusikerta visas karminės triubas ir poveikį manipuliatorių ir visų buvusių vyrų ir buvusių relacijų. Ar klasteris kaip nors jie veikia negatyviai? Įtakoja kažkokias grandinės įrant. Nu va, tai nusiema tas visas grandinės nuo kojų. Išsilaisvina visiškai. Mhm. Dabar atstatom konkurežinę liauką, išėmam bet kokius medicinos, bet kokius metalus, skiepus ir taip toliau. Sujungiam taip su trečia akim ir su širdim. Ir užkuriam šitą cirkuitą. Ir integruojam jos kosminę DNR. Be jokių priemaišų, be jokių iškrypimų genetinių ir taip toliau. Taip. Mhm. Įsideda daug širdies, iš savo širdį daug meilės energijos. Ar turi jinai nuoskaudų, Alina, užsiblokavo? Turi, daug. Daug nuoskaudų, ne? Intuityviniam kūnėm, mentaliniam ir širdį. Aha. Ir galima sakyti, net ir gimdos ir taip ilvėna, tie kamuliai. Va, išsiema vis, jei parodik, sakyk, žiūrėk, ramunė, čia negerai, čia negerai, čia negerai. Šitą reikia dabar transformuoti energiją, nes ta energija veikia sunkiais dažniais. Ir va čia susidaro problema. Dabar turi paleisti ir transformuoti, išimt visas nuoskaudas iš širdies. Paleisti, paleisti, pasidaryti lengvą. Taip. Mhm. Gerai. Visus dublerius sugražinom, visas čakras užkuriam, visus meridianus vėl sinchronizuojam, subtiliuosius kūnus irgi sinchronizuojam. Dabar jos realizacija, Lina. Realizacija, kūryba, evoliucija, prabudimas. Bet kokius limitus pasinaikina? Finansinė gerovė jos, kaip yra finansų matrica? Labai nemetuota tokia, kad aukščiau nepakiltų, ne, tiek ir realizacija, tiek ir finansai. Labai to vyro, taip moralė numušta, ne? To būžo vyro, ne? Taip. Eik, tu savo. Nu, tai išsimeta visus šitos numušimus, visus šitos tankus. Tokia savivertė irgi, programas, ne? Aha. Visą šitą nusimuša, išsimeta. Niekas yra, niekas mūsų nėra bosas. Mes niekam neturim dirbti, priklausyti, vergauti. Niekam neturim atiduoti savęs.
Mes esam patys kūrėjai. Kaip mes sugalvosim, taip ir bus. Ką mes padarysim, taip ir bus. Ir man nesvarbu, ką kiti galvos. Va taip reikia eiti priekį. Viskas, visi. Atsipalaidavus, atsipūtus. Pasitikinti savimi. Per mėsmalę, išmetam visas šitas plokštelės mentalinės, gerai. Mentalinė spinta atsidaro ir šablonus visus irgi išmeta. Gerai. Psichologą susitvarkom. Matricinius berniukus išmetam. Labirintus panaikinam. Dabar pasiema visą šeimą, kas nori sudalyvauti džekuciją, kas nori pabūti kartu su ja saulės energija prie saulės kristalo, pasimėgauti kokteilių energetinių pagerti. Pasikviečia dabar. Draugą savo pasikviečia. Visiems harmonija veikia, Lina. Visiems daug unconditional love į jų širdis įdėti. Kad visi pajūstų šitą laisvę, vat krūtinį, širdį šito čakroj ir suprastų, kokie jie visi yra nuostabus kosminės būtybės. Kad jie yra iš aukščių, kad mes nesam čia kaip kirmeniukai, supranti, žemėje. Mes esam žymiai svarbesni, mes esam unikalios būtybės. Duok visiems informaciją apie hipnozę. Nu, vat duok per tą vat kevalą, per va tą sakraskralinę tą čakrą, kad visiems atsidarytų kanalą su kosmosu, Lina. Taip. Atidarom žmonėm kanalus su kosmosu. Pabarstom burbuliukų hipnotinių. Tegu visuotinė pasąmonė. Jeigu 10 žmonių galvos apie šitą gerą dalyką, jeigu 100 žmonių galvos apie šitą tą patį gerą dalyką, tai ir energija žemėje vis vibruos šitą gerą dalyką. Supranti? Vat perduok visiems šitokią žinutę. Pabarstyk tokius burbulius. Labai gerai. Dabar ką pati Ramūnė nori pasakyti? Sau pačiai, savo pasąmonę. Dar sujungiame tą kukurūzinę liauką. Gerklės. Kukurūzinę su trečia akim ir su širdim. Gerai, dar kartą jums. Praleidom liktais, man atrodo. Arba gerai. Aš atsilikau nuo kažko. Gerai, atsilikai nuo veiksmo. Gerai, linkas, sujungo koržinę liauką su trečia akim ir širdim. Ir tą visą cirkuitą užsuk, kad pradėtų veikti visas tos liaukos. Taip. Sinchroniškai. Visi dubleriai sugrįžta ir visa autoregeneracija vyksta. Gerai, dabar ką jinai pati nori pasakyti sau? Ką jos pasąmonė nori parduoti kokią žinutę jai pačiai? Pirma, jinai verkti pradėjo, tokiom kaip ir džiaugsmo ašarom, ne? Sako, man buvo sunkiausia fiziniam gyvenime neatsikratyti to tokio kaip sunkaus šydo, skydo, ne? Sako, atrodo, aš iriuosi aplinku, bet niekur neidu švietus ir vis niekas nesikeičia iki situaciją. Sako, nulatinės baimė. Nu, tai baimės manipulacijos, va čia paskui ir demonų irštos ir taip toliau ir viskas. Ir į vieną muziką suina, į vieną energetiką negatyvę suina, tai va tą visą šitą gumulą tu gali dabar išmesti, paleisti, tau viskas palengvės ant tavo sielos. Ar jinai susijungi su savo kristalu, Alina? Su savo šimtu? Taip, dabar taip. Nu, va, sakyk, tu matai, koks tavo gražus kristalas? Tu matai, kokia ten yra laisvė? Kokia ten yra erdvė? Tu pajusi šitą erdvę ir laisvę. Mes esam visos būtybės laisvos, mėlosios merginos ir vaikinai. Neleiskit kitai būtybei užgošti ir atimti jūsų laisvės. O čia ir yra tas raktas. Suprantat? Jau ir taip mes nelaisvės, žinau, ir sociumas, ir mokyklos, ir darželiai, ir klasteriai, ir mamos, ir tėčiai, ir kas augino, ir kas prižiūrė, visi mums uždeda tuos visus pančius. Bet dabar pats laikas tos pančius nusimesti. Ir va, kentėti užtenka kentėti. Reikia priimti sprendimą,
griežtai ir eiti į priekį. Kas bus, tas jau bus tikrai blogiau nebus, negu buvo. Kad sėdėjot nelaisvėj. Supranti? Tai šitos nežinomybės bijos. Nu taip, bet Alina, bet tai gerai, nežinomybė netokia baisa, žino, kaip dabartis. Kai tave engia ir siurbė visą. Ir tu pasidarai ligonis ir ligota. Tai tada susimastai ir galvoji, dėl ko aš pasidariau ligotą. Po šito žmogaus, kai ištekėjau su šitom pažiūrėjom žmogum. Nu tai vadinas, kažkas pasikeitė tavo energetiniam ligmenį. Kažkas tave nusirbinėja. Va čia labai sunku suprasti. Tik tai po daugelio metų pradedi mąstyti, aha, buvo tai, buvo naip ir va čia tas viskas gavosi vyko. Vat užtat reikia dabar pradėti mąstyti, kas dedasi ir pasiryšti žengti žingsnį. Sprendimą padaryti, priimt sprendimą. Tai va, labai linkiu daug laimės, daug meilės patirti su naujų partneriu. Bet negalima kamuotis, reikia išspręsti čia ir dabar problemas, kurios iškyla barniai. Jeigu tie barniai nesisprendžia, o kartuojasi, reikia priimti sprendimą. Ar apsimoka švaistyti metus ir gražias jaunystės dienas? Vat kur yra, mėlėjai. Ar jinai suprato? Ramonė? Taip. Nu va. Nu va. Tai dabar visi linksmi, energingi, gero poilsio visiems, geros saulės, geros šviesos ir daug meilės jiems. Ačiū, Alina, tau už puikią telepatiją, kaip visada. Ir ačiū, Ramūnė, kad kreipėsi į mūsų.